Labas vakaras visiems, su jumis Alliansum tobulėjimo ekosistema ir jos ambasadorius aš Astijus. Sveiki visi. Parašykit, ar matot, ar girdit. Šį vakarą vėl susitinkame, Jevgenijus prisijungs už kelių minučių. Turėsime įdomų vakarą, kalbėsime, kaip sužinoti, ar galime pasiekti tai, ko norime. Ir kaip tai padaryti, tikriausiai aiškinsimės. Tai labai kviečiu visus, prisijunkit, uždėkit laiką, pasidalinkit su draugais ir dalyvaukit aktyviai mūsų transliacijoje. Taip, tai prabėgo savaitėlė. Jevgenijus su komanda buvo stovykloje Kipre, būtinai pakamantinėsim, kaip ten sekės, ką ten nuveikė, kas tenai buvo įdomaus. Taip, puiku, matau, žmonės sveikinasi jau. Labas Audriaus, sveika Inga, labas Gabija, Ramutė, sveiki. Sveiki, malonu matyti. Puiku, kaip ir sakiau, uždėkit kažkokią tai emociją, pasidalinkit transliaciją. Tai padeda pasiekti daugiau žmonių. Taigi šį vakarą, kai visada bus tema ir laukia staigmena. Tai būkit aktyvus, dalyvaukit, rašykit klausimus savo. Klausimas, kai visada gali padėti ne tik tai jums, bet ir kitam žmogui. Gal kažkas nedrįsta užduoti klausimo, gal kažkas dar drovisi, galbūt nežino, kaip jį suformuluoti. Gal dar kažkas, tai tiesiog kiekvienas klausimas yra svarbus ir turite puikią galimybę užduoti gyvam eterį, paklausti ir gauti savo atsakymą čia ir dabar. Taip, nu ką, mes po truputį pradedam. Labas, Jevgenijau. Labas, Astijau, labas, draugai. Jau pasiilgau. Nebuvo čia mūsų, kurį laiką, ne? Na, kaip, vis tiek buvom kažkur eterį. Visai nebuvom pradingę. Taip, čia aišku online šiuo atveju, tai labai gerai, ne, kad... Taip, taip, gerai. Tai gal, Jevgenijau, nuo čia ir pradėkim. Kaip stovykla Kipre, buvot 8 dienos, 7 naktys, kaip ta kelionė? Nu, kaip visada, fantastiškai. Praėjo viskas neįtikėtinai gerai. Buvo smagu susipažinti, nuostabų žmonės. Įdomų žmonės, daug pasiekę žmonės, tiesiog, wow, labai, labai visada, nu, kadangi aš jų stovyklų jau ir daręs, organizavęs ir buvęs jau ne vieną dešimtį kartų, tai man kaip ir, bet iš karto man tapo aišku, kad reikia daryti stovyklos. Tai kad draugai, kas nespėjote, mes jau darysime kokį, nežinau, kovo mėnesį, nu, žiūrėsime kaip su visais tais, bet matot, skrido, kas tik iš kur atskrido, iš kokių šalių, iš miestų, kažkas ten, nežinau, su pasu be paso, testavo, atsidarė, kas nori, tas. Ir todėl tie žmonės daug pasiekė visi, nes jiem nėra, jo, nėra priežasčių, kodėl nepadaryti tai, ko nori. Todėl tikrai darysime stovyklas, iš tikrųjų jų pasiilgų, nes turbūt tokius 3 metus mes nedarėme jų, bet nežinau, kodėl. Nes nestabus dalykas, kodėl stovykla, a todėl, kad jūs ištrunkat iš rutinos. Tuo, kad jūs atsirandat ir randat laiko savo. Tuo, kad iš tikrųjų lengva. Todėl, kad nėra rūpėšių. Todėl galima labai gilių suvokimų patirti, padaryti labai gilų darbą su savimi, pabūti tarp tokių pačių, o tai yra sinergija, ne, kur tokie patys. Tuo, gilus, įdomus žmonės, įvairūs, aišku, žmonės, bet bendrystė. Tai yra, va, sakau, aš jau ten būdamas, jau pradėjau norėti kitos. Tai va, tai vasti atsakymas, ne? Kaip ten? Nu, tai jeigu aš pradėjau norėti kitos. Super, tai va ir ką tu paminėjai, tikrai buvo ne vienas žmogus, kuris vyko ir ne iš Lietuvos, susiderino reisus, gyvenimo vietą, viską įmanoma suderinti, jeigu tik yra noro, jeigu nori susitikti, pabūti, kažką išspręsti, kažką sužinoti, suprasti, susirasti naujų draugų, tai vis nėra jokių ribų ar kažkokių pasų ar dar kažko, viskas įmanoma, viskas sutvarkoma ir padaroma. Taip, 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 visiškai taip. Ir iš tikrųjų, tai ir iš tikrųjų, atvirai pasakysiu, viskas tik pasiteisinimą, ne, kad mums nepadarytų. Todėl iš tikrųjų, sudarykla dar irgi vienas patikrinimas, ne, susitikti su žmonėmis, kurie iš tikrųjų nori. Nesako, kad norėčiau, o jie iš tikrųjų nori. Kaip ir čia, sėdit vakare, ne serialą žiūrit, o mūsų klausot, jūs iš tikrųjų norit.
Tai vat visais noriu gyvai pasimatyti, stovykloj, susipažinti, paspausti ranką, nu, labai, labai fainai. Gerai, pas mus šiandien kokia tema. Aš dar paprašysiu tada, jeigu čia dabar kažkas yra norinčių, tiesiog parašykit, norėčiau, ar parašykit, ar norėtumėt vykti į stovyklą, jeigu jinai būtų kovo mėnesį. Pažiūrim, ką žmonės mano. Ar vyktumėt. Paskui kovo mėnesį patikrinti. Jo, nu, tai kaina bus, jeigu taip klausti, gal man brangu ar kažką, tai bus kažkur tai, mes skrisime, nu, visada geriausia skristi, aišku, kartu, nu, kažkur iš užsienio tai skrenda pats, padedam su organizavimu, viskas vyksta viešbutyje, visada įmum, sakykime, viskas įskaičiuoti 5 žvaigždės, kaina būna apie ten 700-800, jeigu, aišku, perkat iš anksto. Jeigu paskutinė diena, nu, aišku, tada jau kaina kyla, ne dėl mūsų, nu, ne mūsų kalties. Tai va, tai parašykite, norėčiau stovyklą. Įdomu, kiek jūsų yra. Nu, šiandien matau toks vakaras, ramus, tai astiu. Ne visai ramus. Šiandien aiškinsimės, kaip sužinoti, ar galiu pasiekti tai ir su klaustuku. Tai pasiekti tai, ko noriu, ar viską galiu pasiekti, kur čia esmė yra. Taip. Taip, iš tikrųjų, vat, nu, aš šiandien turėjau tokį stikimą ir aš 2 metus, sakykime, jau prie tokio susitikimo, nu, prie va tokio, kad man tam pasiūlytų investicijų ir taip toliau, ne, to, ką man reikėjo. Ir aš tikrai tai stoju. Aš, žiūrėkit, galbūt čia, gal žinot, kaip svarbiau, tikrai mes galim pasiekti viską, tikrai. Tikrai, nes tam yra žinių. Tam yra pavyzdžių, tam yra instrumentų, sąlygų, viskas, okay, viskas, nu, tiesiog mes galim pasiekti bet ką. Ypatingai tai yra tikslai, na, kurie materialūs, kurie paprasti. Tikrai galime, bet kas yra įdomu, ką reikia suprasti. Kodėl vienam gaunasi vienas lengvai, o kitam sunkiai. Turiu, kad va, tai yra va, čia tie niuansai, kad mes suformuoti visi skirtingai. Ir genetiškai, ir psichologiškai, ir ten emociškai, ir taip toliau, įgūdžiais, įsitikinimais, tikėjimu. Jo, galima tikėti, kad, nežinau, pinigų žaidžiu lengvai, galima tikėti, kad niekada nemasysiu šios pinigų, ten, nežinau, didelių ar daug, ar kad jų būtų tai, kiek man reikia. Bet todėl vienam žmogui, jis turi labai, labai daug vidinių blokų, prieštaravimų, blogų, netinkamų įsitikinimų, netinkamų pasiekti tikslų, tikėjimas jo yra kitoks. Jam teks daugiau su savimi dirbti, bet jis gali pasikeisti ir pasiekti visko. Kitiems žmonėms, kurie jau suformuoti, nu, nesvarbu, gimė tokie, ten tėvai, aplinka nesvarbu, jiems yra lengviau tą pasiekti. Tie žmonės, kurie suformuoti kitaip, ne, jie netaip sekasi, jiems žiūrėdami kitus, jie galvoja, kad jie kažkokie talentingi arba jiems pasisekė, nes jis žiūri savę, likti ir iš ten įsilavinimas, gal net geresnis ir protingesnis ir ten intelektualus ir taip toliau, bet dėja, pasi vidinis mąstymas, įsitikinimu, nu, ką ar sakiau, nėra tinkami, kad atlikti tokius veiksmus, kad reaguoti į įvykius, nu, tinkamai taip, kaip galima reaguoti ir siekti savo tikslų. Ir aš matau nuolatos, kaip žmonės klysta, nuolatos ir matau nuolatos, kaip žmonės daro teisingus sprendimus ir gauna tą nuostabų rezultatą, gyvenant savo tas svajonės, kurio jie nori. Viskas yra viduje. Mes kaip žmonės nesiskiriam, kodėl mes dabar negalim to pačio daryti. Arba tą patį pasiekti, kodėl. Aš sakyčiau, būčiau, nežinau, kažkoks kitas žmogus, nežinau, žalias žmogeliukas ar dar kažkoks, ne. Ten, nežinau, būtų ne 2 pusrutuliai, o, nežinau, vienas, ten dar kas nors, ne. Bet ne. Todėl, kai sako, ir aš kartais sakau tam tikram kontekste, ne, kad ne visi gali būti, sakym, ko nori, tai yra tik tai ant tiek sudėtinga pasikeisti į savo priešingybę, kad aš sukūriau papildomai įvairių testų tam, kad identifikuoti save arba savo aplinką, kad būtų lengviau suprasti save ir žinoti, kur aš daugiausia nu, tinku ir galiu pritaikyti. Tai kad iš tikrųjų, jeigu supratai, kad tu žmogus, ne, nu, tai tu nebėgioji su triušiais ir nevalgai žolę, nes to reikia suprasti. Kas tu esi. Todėl čia toks kontekstas. Bet jeigu jūs norite, jo, norite prieštarauti savo įsitikinimam, tai yra nu, sulaužyti jos iki tokius, norite ištrūkti iš tos aplinkos, kurios jis gimė,
norit nekartuoti, sakykime, nu, ten to gyvenimo, kurį gyveno jūsų tėvai ar jūsų ten giminės, jūs norite kitokio gyvenimo, jums teks labai daug su savimi dirbti, kad pasikeisti į tą kitą žmogų. Bet tai yra tikrai manoma. Tikrai manoma. Nežinau, esu šitai suprat. Draugai, parašykite, supratot mane. Nes aš jums kalbu, man svarbu, kad jūs pagautumėt kampą. Gerai, aš supratau taip. Pasiekti galim, bet reikia suprasti, kad čia ne kažkokių gal fizinių, negaliu aš būti olimpinis bėgimo čempionas, jeigu man genetiškai tai neduota. Bet nu, galiu... taip, bet čia tokie, jo, ten, krepšininkų, jeigu aš pusantro metro, nu, sudėtinga, nors yra precedentų, kur ta metras 65 ir metras 50 NBA žaidžia. Nu, bet nu, taip, taip, tai aišku. Bet ant to niekas nepyksta, ant to genetinio, kad nu, genetiškai suformuotas kitaip, ten, raumenų struktūra, dar kažkas, ne, ar tu, nu, nežinau, nepaėgus, aš nepaėgus prabėgti maratoną, nu, sakym, kažką sakys, net iš tikrųjų, sako, visi gali, bet man tikrai, aš nedėsiu tiek pastangų, kad man prabėgti, niekada gyvenime turbūt, nu, pitsiu, aišku, visko būna. Tai tarp kitko, kalbant apie bėgimą, aš pažįstu keletą žmonių, kurie tuo užsiema ir Ir lygiai ta pati atsiranda dvasinė pusė, kur tu bėgi ir jau atrodo viskas, bet tada tu nusiteikimas tas, turi perlipti per save, tas vadinamas antras kvėpavimas, ir paskui dar bėga, ir paskui dar bėga, ir dar kartą būna, ir va tie tokie lūžiai, ir žmogus, jeigu sugeba perlipti per save, ir tas fizinis kūnas neša jį, ir nubėga, ir 10, ir 20, ir... Taip. Nu, tai niekada nesustok, sakykime, ne, tai ne, tai taip pat ir karjeroj. Pakeitė tris darbus, nu, va, viskas, aš nieko negaliu, žinai, man moka atlyginimo nekelia, man jo, jeigu nepaaukština, nu, tai ir sėdėsiu ten. Bet tu tiesiog liovėsi bandyti, kaip ir verslas, ir bet ką, santykiai irgi bijom, įsikabinam, sėdim. Nelaimingi į totalį. Abu. ir sėdi. Tai ko tu sėdi? Judėk toliau. Gerai, o kaip tada žinot, ar užsisėdėjai ar ne? Nu, tai pas mus, aš sukūręs daug labai testų ir žinau, mes turime kažkokį labai pasiūlymą gerą. O, čia taip, tai aš taip išvedžiau, ne, apie darbą, tai yra tu man padėjai. Be abejo, aš viską matuoju. Jūs žinote, kad aš verslo žmogus, aš viską matuoju, nes ką negali pamatuoti, negali ką pagerinti, patobulinti, negali. Neaišku, nu tarkim kažkas ten sako, noriu ten atsikratyti kažkiek kilogramų, o tu svėrėsi, ne, tai kaip tu žinosi. Todėl viską metai turi būti. Ir jeigu, sakykime, aš negaliu pamatuoti, aš net nesijėmu daryti, nu tai yra kaip tai yra utopija, tai yra nevaldoma, nekontroliuojama, reiškia, aš negaliu pagerinti to, negaliu pakeisti, kokio prasmė dabar man čia. Tai to yra testas. Taip. Taip, Evgenijau, tu turi sukūręs eilę mokymų ir Ir savigdos ABC kursė yra labai daug savęs pažinimo testų. Ir vienas tų testų yra išimtas iš to kurso ir mes jį padovanosime žmogui arba žmonėms, kurie įsigys šiandien narystę Alijansium. Tai bus super. Tokia va dovana. Super. Tai paskelbėm nuo dabar, narystės kaina yra sumažinta, plus dovanų testas. Tokią akciją padarom iki vidurnakčio, visiems, kas klauso, žiūri, paskubėkit, pasidalinsiu nuorodą ir čiupkit ir naudokit. Gal gali plačiau apie tą testą pasakyti, kuom jisai ypatingas, ar jis visiems tinka, ar... Aišku, visiems, taip, visiems. Visiems tinka, ten yra 5 faktoriai, kurius jūs testuojate, analizuojate save. Ir suprantate, tarkim, jums reikia keisti veiklą, ar jums reikia keisti darbą, ar jums reikia kilti kitą lygį. Tai susijęs su veikla, su realizacija. Ir, nu, tai yra, nu, tiesiog kosmosas. Todėl pirmin, čiupkit. Gera davana. Gal kažkam jau reikia kelti sparnus ir judėti į kitą lygį, vat kaip tik naujų metų, kokių galėt jau pradėti. Tai vat, ir metus turėsite gerus Alijansium ekosistemai, ne, mokymai, žmonės, nu, aplinka. Ir dar testas davanų, super. Astiu. Taip, Inga, kaip tik klausia, kaip reikia matuoti, reikia rašytis, tai... Taip, aišku. Nu, kaip jums patogu.
Bet dažniausiai taip rašytis, nes prisimint sudėtinga. Tai rašotės, stebit, valdot. Labai vat, geras toks pasakymas, ne? Jeigu žmogus nenori nieko daugiau, realiai jis myrės. Todėl, kad nugi viską gerint, ne, vat, gerint, nu tobulint toks biškinės, eiti tobulybės, bet vat, gerint, kad būtų geriau. Taigi čia yra tiek nu, dieviška, ne, tiek švarų ir šviesų, ne, kad nu, būtų geriau, gražiau, švariau, ekologiškiau, daugiau meilės, daugiau džiaugsmo, ne, nugi ant tiek, vat, švarų, nu, tai švarų, taip, link Dievo. O jeigu to nedarai, ir bloginį, pradedi nuo savo gyvenimo, savo sveikatos, ten genėja tikrai viską, tai kur tu eini. Tikrai ne pas Dievą. Todėl viskas, ką aš, čia, ką aš pasakau, tik tokiam kontekste. Kad tik į viršų. Jevgenijau, gal gali išplėsti truputį savo saviugdos kursą, tu pasakai apie savo laikiškumo dėsnį. Ir gal gali vat, į tą temą, kodėl yra svarbu laiku pakeisti tą veiklą, darbą. Kodėl svarbu neužsisėdėti, tas laikas praeina, juk ar gyvenimas keičiasi, ar apie tą... Yra eiliškumo dėsnis ir savalaikiškumo dėsnis. Na, tai aš galiu apie būdų, ne, trumpai praeiti, nes pas mus nutiema ne ta. Tai eiliškumas, tai akivaizdu, ne, kad jeigu jūs pažeidžiat eiliškumą, pas jūs nieko nebus. Nu, ne pradžiai, kai pagimdat vaiką, o po to seksas, ne, akivaizdu, nu, čia taip, taip, ok. Bet, pavyzdžiui, jūs galite neišauginti medį, jūs galite nesukurti verslą, jūs galite nesukurti santykius, tuo, kad jūs pažydinėjat, ką eilės tvarką. Nu, sakykime, yra labai geras pavyzdys ir mano knygoj, trečioj, ten, tarkim, gėlytė, ne, nu, pradžiai, kai žemė, siekla, vanduo, saulė, pradeda augti. Jūsgi ne pradžiai, saulė. Po to sėklą, po to žemę, kurią užpilat tą sėklą, ir jau supuvo. Arba tik vanduo. Tai yra, turi būti tam tikra seka. Visur yra tam tikra seka. Tai yra eiliškumo dėsnis. Jis tiesiog tam prisusijęs su savalaikiškumu. Tai va, eiliškumo, jis yra visur. Jūs negalvokit, aš esu gėlė, ar ten, kur jums norisi, ar ne. Jis visur veikia. Todėl pas jūs nesigauna taip gerai, kaip galėtų nu, gautis tai, ką jūs norite. Va taip. Suprantat? Ar aš dabar jau taip čia įvaldęs? Ne, bent tas suvokimas mane leidžia, man padeda būti budriu. Budriu. Kaip supras, kad jūs laikotės? O pas jūs gaunasi tai, ką jūs norite. Ir čia, aišku, visada mes arba skubom lekiam, arba stabdom. Arba bijom, nu ir toliau nedarom. Arba užsidegam ir tada lekiam akim išdegusiam. O čia yra pažydinėjimas. Toliau, savalaikiškumo dėsnis. Savalaikiškumo dėsnis. Jis labai panašus, bet tai yra neseka, o tai yra laiko atkarpa ir tam tikras taškas jūsų gyvenime, kada būtina padaryti tai, ką reikia. Nu, vat, pavyzdžiui, įsivaizduokite, nu, tarkim, vat jūs suprantat, kad gyvenimą keičia vieną frazę, vienas žodis. Kodėl mano gyvenimo kredo, nu, tokie du, ne, bet pirmas tai niekada nesustok, bet yra kitas viskam taip. Viskam taip. Jūs galvojate viskam taip, arba aš toks ten tipo, nu, sėkmingas, dėl to, kad aš neklystu. Aš klystu daugiau už jūs visus. Tūkstančius kartų. Nu, ne visus, nepykite, bet tikrai daug ką veikiu. Jo, klystu, bet dėl to, kad aš viskam sakau taip, aš esu tas, aš esu ir nu, aš tik pradėjau. Aš visą tai supratau irgi, tai ne nuo 15 metų aš tai žinau. Deja, taip, daug vėliau sužinojau, išmokau, mokinuosiu toliau. Tai va todėl savalaikiškumo, tai yra tam tikro laiko atkarpa ir tam tikras taškas laike, kad reikia padaryti. Ir pavyzdžiui, įsivaizduokite dabar, va, pavyzdžiui, va, pas mus yra va, nuolaida, ne, yra kažkoks testas, pas jūs kamuoja kažkokias problemas, jūs sakot, nežinau, man čia reikia, nereikia, ne. Ir va, atėjo taškas gyvenime. Yra nuolaida, gera kaina, jūs jaučiat, kad jūs norite to. Ir va, jūs, pavyzdžiui, to nepadarot. Aš dabar neįkalbinėjau iš to konteksto, kad būtinai visi turit pirkti. Bet va, ar dabar taip, ar ne? Aišku, kažkas sakys, nu, tai čia tiek reklamos gauna, viską turi pirkti. Nu, palaukit, mes kalbame apie savygdą. Mes nekalbame apie naujus batelius, ar naują telefoną, ar ten dar kažką. Čia jau kitokia visa. Čia yra liečia mane. Liečia mane. Todėl pažiūrim, kaip jūs tą dėsnį naudojat. O jeigu naudojat teisingai, tai yra nu, suprantat jos, laikotės jų, ne, tada pas jūs viskas bus gerai. Tai va, todėl kiekvienam savo greitis.
Taip, Inga klausia, o kaip pajusti, kad jau laikas pasikeitimams? Nu, žiūrėkite, matot, labai sunku ne, suprasti, kad aš jaučiu tai, ką reikia jausti. Galbūt veikloje, darbe, ne, ar kažkur tai ten, santykiuose, ne, aš nesuprantu kažko. Tai mane kabina, aš nesijaučiu laimingas ir aš galiu tai interpretuoti, kad nu, viskas, man reikia tos santykius, darbą, karjerą, nežinau, dar ką nors palikti. Bet iš tikrųjų, ne. Ir gali būti atvirkščiai. Todėl pojūčius labai sunku interpretuoti. Todėl aš kuriu mokymus ir protui, kad valdyti save, kontroliuoti, mokėti, sakykime, patį save testuoti, patį save išjausti, analizuoti. Tai yra, an kiek tai mano padaryti per protą. Nu, testas, taigi čia per protą. Nes kam testas? Jeigu gali taip, nu, pajutau ir padariau. Jeigu atsakyti tiesiai klausimą, aš sutinku su to, kad mūsų intuicija tam kontekste, kaip jie vadina, tai yra visų mūsų praeities pamokų, jo, tokia, kaip sakyti, išvada, ne, jinai daro o tą prognozę, tą intuiciją, tą požiūrį, tai yra išvada visų mūsų praeitų pamokų. Jeigu jūs treniruosite savo, tą pajutimą treniruosite, o kaip treniruoti reikia? Nu, tu jūs, pavyzdžiui, prognozuojat kažką, tiksliai. Nesakot, aš sakiau, bet ką tu nesakėjai, daug visko sakėjai, tu prognozuojat tiksliai. Ten rytoj pas jūsų įsitikimas darbe. Ir jums pavyks kažkoks sandoris. Jūs sakot, pavyks. Jo? Op, nepavyko. O, jūs. Ir va taip eina žingsnis po žingsnio ir treniruojat savo tą numatymą intuiciją. Tai va taip va, galim padaryti. Bet tam reikia daug veikti. Jeigu jūs priminėjat mažai sprendimų, ne, arba pas jūs gyvenimas teka kažkokia ta pačia vaga, kaip jūs treniruosite pojūtį, jeigu jūs nenaudojat jo. Jeigu jūs nieko nedarot. Kortas nedalinsit ir treniruosit, kokia čia prasme. Nu, va taip tik galiu atsakyti, čia giliau reikia ezoteriką eiti. Jo, ezoterikos stovyklos, aišku, man yra visada patinka. Nes nu, vis tiek ten ir saugu, ir uždara. Mastiau? Taip, tai aš dar noriu prisijungti prie šitos temos, kad tu uždedi kalbą apie tai, kad reikia daryti. Tai labai gera pradžia yra, kai žmonės pradeda mąstyti, pradeda daryti, va Inga sako, ačiū pabandysiu. Tai Inga pirmadienį, kiekvieną pirmadienį turi Alliance susitikimą. Ir Inga vis laiką ateina su klausimais ir jinai jau daro. Ir vat gal prieš tai, kol buvo neprisijungus, tie klausimai tik kaupėsi kažkur, dabar jinai realiai ateina, užduoda klausimą, ateina į eterį paklausę, gauna širdieniaus atsakymą. Dabar ateina jau ir į laivą pabendrauti ir taip nejučia, tos problemos išsivinioja, išsirutulioja ir viskas išsisprendžia. Tai Inga, tau bandyti nereikia, aš žinau, kad tu jau darai ir tau tikrai pavyks, nes tu darai. Tai čia va pirmas žingsnis yra. Pirmas žingsnis yra narystė, antras žingsnis yra užduoti klausimus, trečias žingsnis yra daryti veiksmus. Tai tu jau tikrai esi trečiam veiksme ir įsivažiavai kaip reikalas. Tai visus kviečiu, kam dar kyla kažkokių neaiškumų, ar nežinot, su veikla, ar su dar kažkuo, tai puiki proga šiandien. Taip. Jungtis ir važiuokit kartu. Audrius klausė, žinom, jog kiekvienam yra savas greitis judėti link tikslo. Ar galima tą greitį padidinti, ar tai būtų nenatūralu ir kažkiek būtų daugiau žalos nei naudos? Pavyzdžiui, būdama žiguliu, lambo nebūsi. Na, labai gerai. Nu, tai čia gerai klausimas užduotas ir atsakytas. Nes iš tikrųjų, būdama žiguliu, lambo nebūsi. Nu, turime, nevažiuosi kaip lambo greičiu. Lambo tai labradžinį, žiguli tai suprantat. Tai aišku, reikia tapti lambo. Tai va, žmonės labai keista. Jie nori rezultato kaip lambo. O patys žiguli. Tai kaip. Ir jie bando visai gauti. Šiandien buvo sutikęs su tokiu vienu žmogum. Ieško darbą. Tai ką visur siūlo 6-700. Ta prasme. Kaip tu? Tai jis nori būti būdamas žiguli. Gauti kaip labradžinį. Tai neįmano. Jo, tai jeigu aš eičiau darbintis kažkur, sakyčiau, ten nežinau, man tūkstančius, tai jie nepriimtų, sakytų, o kodėl turi mažai nori. Ne, kaip pavyzdys. Atviršiai galėtų būti. Arba sakyčiau, 500. Ne, nepriimsiu, kodėl per mažai nori. Gali taip būti, gali būti. Todėl reikia tapti labradžinį. Geras klausimas.
Jeigu dabar nu rimtai atsakytai, be abejo, va čia yra problema, didelė problema, kad žmogus neįvertino savo galimybių, potencialo, pradaryti tai, kas nėra skirta jam ir susižaloja. Ir jis irgi vėl pradeda galvoti, nu va, man nepavyks, šitai ne man, aš tai nevykėlis, ne talentas, man nepasisekė. Ne, tu tiesiog žiguli, tu tiesiog zaporožėtis. Ir viskas, tai reikia transformuotis. Zaporožėtis netaps Lamborghini, tai okei, daiktas, žmogus gali tapti lėktuvų, kosminių laivų. Tikrai, pritariu, kad yra žmonių, kurie atėjus darbo pokalbį tikrai nedrįstų siūlyti 5-600. Ir yra žmonių, kurie neranda atlyginimo ir už tiek. Tai Audrius, aš gal pasakysiu iš savo, at Audrius kaip paklausė, iš to gal asmeninio tobulėjimo to kelio, kad greičiau kaip noris neišeina. Tu gali prisipirkti knygų ten, prisimokymų, yra va tas, va, ką Evgenijus kalbėjo, tas va teiliškumas, savo laikiškumas, tu skaitai ir tu tiesiog nesupranti arba praleidi kažką ir paskui praėjus ten, nežinau, pusėj metų atsiverti tą knygą, o čia ir tas buvo, nieko negirdėjau, sėdėjau ir tai kaip tai gali būti. Nu, nes buvai iš Zaporožėtis. Nu, aš nežydinėjau, supranti, pavyzdys, ne, tai, aš irgi Zaporožėtis palyginu su ten Bezofu, ne, ar su Elonu Musku, tai kas čia, man čia nepykta, mane motyvuoja, man akivaizdu, anksčiau aš galvočiau, kad, nu, pasisekė, aš tiesiog idiotas, nu, ką tai padeda, o dabar aš žinau, aš su Zaporožėtis, okei, svarbu ne dviratis, žinai, geriau Zaporožėtis. Taip, Artūrai, skanaus. Smagu. Taip, Alma klausė, o jeigu sumaišai eiliškumą, tai vėl grįžti į tą pačią vietą, kur atsistato eilė? Super. Vat šiandien kalbėjau su žmogum, žiūrėkit, eiliškumą kaip galima sumaišyti. Nu, aišku, aš paversą daugiau arba ezoterika, nu, tai mano tiema, ne, tokia, mano gyvenimas. Nu, savybė, dosingumas, ezoterika ir verslas. Nu, sako, su draugu sugalvojom, jo, kažkokia idėja verslo, ir pardavinėti kažką su IT. Pardavinėti. Padarėm porą pardavimų, sako, o, klientų gi milijonai, viską darysim, pasamdėm žmogų vadybininką, išrašėm atlyginimą, sumokėšiais 2000 mėnesį, sumokėšiais, ne, ofisas, buhalteriai, ir čia jūs dirba, ten dirba, mėnesį dirba, antrą dirba, mes mokam, trečią, ketvirtą, minus 10 tūkstančių jau, o ne vieną pardavimą. Bankrotas. Tokia taip, aš žinau tiksliai, kokią klaidą jie padarė. Pažeidė lyškumo dėsnį. Darbuotojas samdomas, tai verslo BC aš pasakoju, kada samdomas kitas žmogus. Yra sukurti mokymai iš mano patirties, tikrai nemažos, jo, patirties, kada ką reikia daryti, tai yra eiliškumo dėsnio laikytis, tam tikra seka. Todėl jo, tai palma visiškai teisingai, viskas sugriūna ir teks pradėti iš naujo. Todėl to reikia suprasti, nes dėsniui nesvarbu, jūs faini, jūs geri, jums sunku, jūs nesvarbu, gravitacijos dėsnis, ne, užlipo dalalama, ir Hitleris ant stogų, ir nušoko abu. Dėsnių tik nesvarbu, kad vienas Dalalama, kitas Hitleris. Abu žus. Tas pat čia. Ačiū, Evgenijau. Turim tokį klausimą, aš atsakysiu Loretai. Loreta klausė, ar testas yra mokamas. Tai Loreta, testas yra dovanų prie narystės. Šiandien iki vidurnakčio galite įsigyti narystę Alliancium bendruomenėje ir gausite šį testą dovanų. Testas yra atskirai neparduodamas, jis kažkada buvo e-shop'e, bet dabar jo nebėra. Tai tiesiog jį galite gauti dovanų. Ir dar klausė Loreta. Klausimas buvo toks, kaip suprasti savo potencialą. Gal yra kažkokios tikros nuorodos ar kažkaip netaip supratau? Ne, nėra jokių nuorodų, todėl kad mano mokymuose niekada nebus jums pažymių ir niekada nebus jums pasakyta, ką jums daryti arba kokie jūs esate. Niekada. Užtenka, kad tai darė su mumis tėvai, mokykla, vyriausybė, dėstytai, užtenka. Nes tai niekas nežino, kokie mes esame, tik mes patys. Todėl visi mano mokymai leidžia suprasti apie save tai. Dabar, ar norėt sužinot, koks jūsų potencialas? Nu, jeigu jūs nenupirkot visų mano mokymų, suprantat, potencialas tai, kad tu turi, kad tu gali, atsakomybė,
rizika, rizika neazartinė, jo, lošimai. Kam tu pasiruošęs, kokia tavo svajonės, kokie tavo tikslai, ko tu sieki, kur tu eini. Tai yra potencialas. Realybėj, ne kažkoks vidinis, kad aš ten didelė siela, ten, tai viskas turi pasireikšti tavo veiksmuose. Ir tada toliau užsiemi to potencialo didinimo, ūkdymų, ne, ten, sielos gali sakyti, ten, nežinau, nu ne kūnogi, ne, nebent sportė. Tiesiog, o taugi, progresuoji kaip asmenybė. Plėtiesi, didėji, išdrįsti svajoti, išdrįsti svajonės įgyvenyti, išdrįsti daryti to, ko nedarėjai, ir taip toliau, taip toliau. Nu, visi mokymai apie tai. Tikrai nėra mokymų, kaip suvilioti vyrą. Nu, nesižeiskit, aš taip juokauju, ne, varėta, draugiškai. Tiesiog, ne, kaip manipuliuoti kitų, kaip čia kažką palyginti, ne, tiesiog, kad tap geresniu, kad būt laimingu, kad žinoti, kas esi, kad pasiekti savo svajonę. Aš tą darau kiekvieną dieną. Daugiau nesigauna, negu gaunasi, bet tai, kas gaunasi, jau neblogai. Patikėkit. Ačiū, Evgenijau, labai gerai pasakėjai, kad mokymai yra skirti tam, kad priartintų mus prie mūsų svajonių. Nes ir tema mūsų šiandien yra, kaip sužinoti, ar aš tai galiu, tai kaip ir pradėjai, kad mes kaip ir galim, bet kaip ir esam viduje įsiblokavę, nežinom gal ko norim, nežinom kaip elgtis, nežinom ką daryti, kaip surasti. Taip. Tai va, labai, labai ta aiški frazė, kad tiesiog mes esam laimingi, kada einam savo svajonės link, o kada žinom, kada nežinom, kur eiti, tada ir yra visos problemos. Tada mes žiūrim į kitus, galvojam, kaip kitam pasisekė, kitas Lamborghini, o aš dabar rodėtis. Gimė Lamborghini, ne? Gimė. Paėmė ir gimė. Iškart gavo. Taip. Nu, vat, matot, čia yra į pabaigą turbūt, ne, pasakysiu, kad kiek aš, vat, sakykime, kalbu, ne, YouTube, ne, nuo 12 metų pirmas video rašytas. Viską, ką aš noriu danešti ir įtikinti žmonės, kad viskas jūsų rankose. Ir pokytis pas jūs, o ne kažkur išoriai. Nėra jums kažkokios šiltos vietos, kažkokios super žmogaus, ir taip toliau, ir jums, nu, grinai, kad jums pasisektori. Arba kažkas žino sakymą, ką padaryti. Nieko jūs nedarysi, draugai. Nes tai netitinka jūsų vidinės būsinos, jūsų vidinio potencialo, jūsų vidinio, nežinau, nusistatymo, suvokimo. Netitinka. Ir mes žmonės, jeigu nesikeičia, mes nepradedam daryti gerų dalykų. Mes gyvenam kaip robotukai, tai pas mus mumis yra programos, kurios mus veikia negatyviai, yra blokai, baimės, netinkamai įsitikinimai. Ir kaip žmogų, jeigu jis nepasikeis, privers daryti kažką, jis darys tą, ką darė visada. Ir vat šitą, ką aš darau nuo 12 metų, aš bandau paaiškinti, kad tą galima pakeisti. Kai pakeisit tai savyje, jums nereikės pastangų daryti kažką gero. Nereikės. Jūs negalėsit gyventi kitaip. Štai, kas yra unikalu ir wow. Ir aš, nu, jeigu mokėčiau gailėtis ko nors, tai gailėčiausi, kad aš vėlai sužinojau apie tai. Kad man dėjo. Bet geriau vėliau negu niekada, nes nu, ką pokytis asmeninis metai, 2, 3, 5 ir viskas, jūs kitas žmogus. Bet tik tai per vidų. Jeigu jūs kažkas nepavyksta, ne dėl to, kad tai neįmanoma, tik tai jūs nežinote, kai. Nėra informacijos, bet informacija ne tai, kad jums pasakys, o tai vidinis žinojimas. Vidinis žinomas, jeigu mane paklausto, kodėl tu manai, tu darai dėl to, kad tu ką, galvoji, kad tai pavyks? Ne. Tačiau, kad ne. Todėl visiems linkiu, va, taip į vidų, va, šitą įsidėti. Ir visada sakys savo, jeigu kažkas nepavyko, tik tai dėl to, kad aš nežinau kaip. Aš sužinosiu ir viskas bus. O ne ieškoti išoriai. Ir tada viskas bus gerai. Super, ir bėgsiu aš. Ačiū labai, jo. Aš noriu pasakyti, kad tikrai tas suvokimas, kad tu gali pakeisti viską, labai palengvina gyvenimą ir tiesiog nėra, nu, nėra jokių problemų. Neskauda galvos, tu supranti, kad yra sprendimai ir galbūt tik šiandien jų dar neradai. Ir viskas. Taip, tik tai taip. Idealiai, tik tai. O kitaipgi tu to depresija bus. Stresas pastovi. Taip, bus, tu nežinai, nežinomybė gyveni, ką, kaip, ką daryti. O tu, man ramu.
Man ramu, nes aš žinau tiesiog, kad nežinau ir aš darau. O kaip žinoti, kad tai, ką darai, tavo? Tu negali nedaryti. O aš ką, aš darau tik tai, ko negaliu nedaryti. Ko negaliu nedaryti. Tik tai tai. Visiems linkiu to. Astis Vasilis čia kodėl jisai? Jis galėtų ten žiūrėti teliką, ten atsipalaiduoti, gal grįžęs po darbo, ne? Krepšinį rodo. Va, krepšinį dar va, tu žiūri, pavyzdžiui, ne? Tai, bet jis negali čia nedaryti. Vat krepšinis nori žiūrėti, likti kaifas, bet va, tai reikia daryti. Nes čia, jeigu nesiseks, bus jėgų, vidinių jėgų tą susitvarkyti. Ir tu aš metai po metų darau kažką, kas nesigauna. O po to po 2-3 metų gaunasi. Ir jis sako, o, pasisekė, tu pabandyk 3 metus to padaryti. Jo, šiandien tokia įdomi diena gera buvo. 2 metų užtruko išgirsti, kad, tarkim, jo, mes norim investuoti. Įdomi. Aišku, aš dar galvoju. Nes žmogus kaip santykiai, kaip, nežinau, antra žmona partneris, jeigu ne. Tai čia nu, turi bet laiko, nu, susipažinė ar kaip, bet nu, įdomi. Mm. Tai va. Tai ką, draugai, viskas jūsų rankose. Ačiū už klausimus. Astijus papasakok apie tą nuolaidą, apie narystę, papasakok apie visas tas pliuškės, fiškės, kaip mes kalbame viduje, kiek ten verties yra, ne, nu, tu viską žinai. Draugai, ačiū. Buvo toks paskrydžių, nes žinau, kad tik naktį atskridau, atskridom visi naktį. Tai žmona buvo pasilgus, tu nuėjome gauti ketvirtą. Tai nelabai sinagojo, todėl šiandien trumpai, iški pavargęs, ir dar reikulų buvo sutikimų, tai žodžiu, ten va toks, tai sinagojo truputį iš karto. O jums ačiū už laiką jūsų, viskas jūsų rankose, prisijunkit prie mūsų, bus smagu, linksma ir aišku, naudinga. Ačiū, Astijau, ačiū už organizavimą, buvo smagu. Ačiū, Evgenijau. Gerą vakarą. Iki, draugai. Iki. Tai dar kartelį visiems, šiandien iki 12 valandos yra puikia galimybė įsigyti Alliantium narystę. Kaip ir Evgenijus sakė, viskas yra jūsų rankose ir pasiekti kažkokių tikslų yra žymiai lengviau, kai turite aplinkui bendruomenę, panašiai mąstančių žmonės, žmonės, kurie palaiko, žmonės, kurie irgi eina asmeninio tobulėjimo keliu. Tai jeigu jum yra artimos tos temos, ką mes šnekam, jūs matote mus ne pirmą kartą, na, iki šiol kvirbėjo kažkoks nežinomybė ar dar kažkas, tai šiandien yra puiki proga priimti sprendimą. Priedo gausite dovanų testą, kuris jums padės nustatyti, ar laikas yra keisti darbą, veiklą, ar neusisėdėjote. Puikiai girdėjote, kaip Evgenijus aiškino apie eiliškumo ir savalaikiškumo dėsnius, tai jeigu klausėte live, suprasite, kodėl yra svarbu žinoti, kada priimti tinkamą sprendimą. Todėl dar kartą pasidalinu nuorodą ir kviečiu visus prisijungti ir pasimatysime jau pirmadienį su tais, kurie yra nariai ir kurie taps nariais, pasimatysime pirmadienį mūsų uždarėme susitikime. Tema bus santykiai. Tai iki pasimatymo ir gražaus visiems vakaro. Iki.